gali lauką, du karveliai plauka, tajoja mano mielas, on žirgelę lauką, tajoja mano mielas, on žirgelę lauką. Aukštaitija didžiausias regionas, dėl to nenuostabu, kad jis labai yra įvairus. Aukštaičiai tai tokie žmonės, kurie poetiški, ambicingi gana. Pagrindiniai dalykai, kurie mums aktualūs dainuojant, yra priebalsių kietinimas, balsių vertimas O į A, matula, bet aišku yra specifinių tokių aukštaičių. Tai yra kupiškėnai, kurie labai egzotiškai mūsų ausiai tuos balsius išdėlioja. Tai tie vadinami rotininkai, ne, kur sako, ne ratas, bet rotas. Toliau, jeigu eisime į vakarus, Panevėžys, Pakruojis, link Kėdainių einant, kur vėlgi atsiranda specifinių tokių balsių. Sodinai virsta į sadinai, broliukai, braliukai. Aukštaičiams bus būdingos tokios mažorinio atspalvio dermės. Bet vėlgi reikia pridurti tokį netemperacijos dalyką, kad kartais galim išgirsti, kad tie garsai tarsi tarp natų yra. Ritminė schema yra gana paprasta. Metras gali keistis, bet ten kažkokio ritmo ypatingo tampimo, nedažnai pasitaiko, bet tai nėra mechaniškai tikslus ritmas. Ir tai lengviausia pajusti, jeigu jūs įsijungite kokį nors įrašą, klausotės ir bandote dainuoti drauge, pastebėsite, kad kažkur jūs nesutampate per greitai ar per lėtai. Gal vienas iš būdingesnių stiliaus ženklų būtent būtų tie numetinėjimai balso, būtent tas kraštas Širvintos, Molėtai, Ukmergė. Užugdė mani močiutė, užugdė mani senutė, ant didžių vargų, ant rūpestėlių, ant gailių ašarų. Tų puošmenų, čia būtų taip ekonomiškiau negu dzūkuose. Jeigu dainininkas yra solistas, tai jisai jau gali pridėti ten tokių savotiškų, kas man patinka, tokie ūksniai tokie, į viršų ir atgal. Aš jaunas berniolis, kaip pupėdelis, tai gražiai pabalanotas mano jodberelis. Vibrato aukštaičiam, būdingas labai. Ir dažnai net galima pasakyti taip, kad tas dainavimas non-vibrato mūsų, jeigu mes dainuojam non-vibrato, ten visas tas grožis dingsta, tokio virpėjimo, mirguliavimo, tokio gražaus. Ar jau visi sugula, ar jau visi sumiga, mano mielo motinėla. Nėra tokio ryškaus priekinio balso. Gali būti priekinis, bet netoks plokščias. Dikcija yra minkštesnė negu dzūkų. Matome, pirmiausia, balsiai yra pridengiami gana akivaizdžiai. Aš jaunas bernelis, kaip pupėdelis. Gerklų padėtis žema, ne taip kaip dzūkų dainininkų, bent jau kai kurių aukšta pakankamai, čia yra žema. Priebalsiai jie paimami tie skiemenys pakankamai minkštai. Tai nėra aš jaunas bernelis, kaip pupu. Atakos minkštos. Kaip pupėdelis, tai gražiai pabalanotas. Tai nereiškia, kad balsas yra nestiprus. Balsas gali būti stiprus, bet ataka minkšta. Tarsi skiemenys yra suklijuojami. Jeigu aš dabar hiperbolizuotai bandyčiau padainuoti. Ar jau visi sugula, ar jau visi sumiga. Tas priebalsis tarsi užbėga į priekį. Mes labai dažnai suaukštaitinam kaip tik.
dzūkus suaukštaitinam, žemaičius suaukštaitinam, jeigu kalbant apie pačią balso spalvą. Labai dažnai mums norisi tokio paspausti dainą ir padaryti tokią ar jau visi sugula su tokiom atakom ryškiom, su markato. Šito nėra. Tai labai norėtųsi ir kas yra nelabai dažnai girdėti, tai būtent vibrato. Labai dažnai jis tiesiog labai gražiai paspalvina visą tą muzikinę faktūrą. Prisiminsime tai, kad Aukštaitija labai nevienodai yra. Jeigu ypač eisime į Aukštaitijos rytus, tai labai dažnai išgirsime, kad moteris veda labai aukštai ir naudoja būtent aukštą registrą. Tuo tarpu, kai einame į vakarus, link Žemaitijos, ką ten randame? Ten randame sužemaitėjusius aukštaičius. Tai jie kitokie ir negali būti aplink Šeduvą, kurie jau dainos ir tamsesniais tembrais ir gilesniais balsais ir bus vedama tuo pagrindinio modalinio žemų registru. Jūs dainuojate tikriausiai visi balsą formuojate aukštaitiškai, maždaug, čia galima kabutėse pasakyti, nes toks tiesiog bendra lietuviškas dabar tas folklorinis balsas yra. Dainuokite nekapodami, dainuokite jungdami skiemenis, dainuokite nežiūrint to vis tiek stipriai, balsas turi būti suformuotas, lakus. Balsiuke norėtųsi jūsų vibrato, kuris labai pagražintų tokius atrodytų gana paprastus, primityvius tos faktūrinius piešinius aukštaitiškus.